Gerai, važiuojam. Valdas Rakutis, labas. Sveikas, Algi. Sveiki, gerbėjų patronai. Šiandien aplink Žalgirio mūšį viskas, nes Liepos 15 dieną mes įrašinėjom. Žalgirio mūšis įvyko vakar. Nu, kaip ir šiandien. Kaip ir šiandien jau. Jo. Nu, tai pirmin, klausom. Nu, tai Žalgirio mūšis... Aš tik tai prieš tai, aišku, labai daug yra šnekama pasaulyje metu viešoje erdvėje ir mes su Valdu galvojom čia šnekėti apie tai ar ne, apie Žalgirio mūšį ir jūs daug žinot apie tai, bet aš nebejoju, kad iš Valdo Rakučio mes išgirsim ką nors tokio, kur niekur niekas nėra praslydę apie tai, tai pirmin. Šiaip visi švenčia mūšį. Mhm. Iš tikrųjų reikia švęsti esminį persilūžimą Lietuvos kare su kryžiuočiais. Ir ten Lenkam, tai čia gal karas, 1409-11 metų, pas mus tie karai ten, ką žinau, nuo 12 pabaigos. Aha. Net nežinai, ką pradžia laikyti, ja. Bet tikrai žinai, kad pabaiga yra Žalgiris ir Pabaisko Ukmergės mūšis jau su Livoniečiais, truputėlį vėliau. Bet esminis įvykis yra 10 metai. Aha. Tai mums pasibaigia krūva reikalų su šita puse, nusistovi siena, kuri iki šios dienos iš esmės nejuda. Aha. Tai yra kažves. Taip. O kalbėti apie tą visą karą, tai, nu ką, nu žinom, kryžiuočiai žmonės rimti, apie karą išmano, pinigų turi, palaikymą turi. Vienintelis minusas yra, kad jų yra mažai, kiek ten tų kryžiuočių. Tai jeigu Lenkų su Lietuviai sudėdi krūvą, ta Lietuva kokia dydžia, Lenkija kokia dydžia. Galima tokį vaikišką klausimą, kurį matyt mokykloje praleido užsiaižinti. Kas yra kryžiuočiai? Na, aš turiu minimą, žinom, kad kryžiaus karai, bla bla, bet būtent tie kryžiuočiai. Kalavijuočiai tai čia Ryga, ne? O tie kryžiuočiai, apie kuriuos kalbam, taigi čia ir iš Anglijos, Hebra, ir iš visos Europos, ne? Jie yra vienuoliai. Na tai. Vienuoliai, tik tai, kad su kurdais. Na tai. Ir, kaip sakyt, čia pas mus tie, kur Livonijos ordino šaka, Prūsijos šaka, tai čia tos kovojančios šakos. Mhm. Bet yra dar visa krūva tokių vadinamųjų balivatų rajonų, daugiausiai Vokietijų, taip pat Šiaurės Italijoje, visur jų ten yra, kurie, jų yra dvarai, iš kurie gauna ir pajamas, ir žmonės, ir visokius kitokias gerybės. Tai čia, kaip sakau, tokia hidra reiškiasi, kurios galvos tai tos dvi, bet ten viskas yra viduje. Ir kol tu nenugali to vidaus, tai tas galvas gali kapuot, ką nori, tai to jums dar geriau. Nes jeigu jas kapuoji, tai visi supranta, kad čia rimtas ordinas, reiškia, kad jį reikia remti, aukoti, skirti vaikus tenai, kad jie ten tarnautų, įstojimasis mokestis. Viskas gi ten gražu, reiškia. Tai čia toksai yra beviltiškas karas, už tai reikėjo kryštis. Man priminė vaikų kryžiaus žygį, bet čia yra visai kita istorija. Čia truputį. Kai vaikus kitų. Surinko. Gerai, tęsk. Nes kas yra kryžiuočių ordinas, kas iš viso ordinas yra? Tai šiaip riteris yra žmogus, kuris tarnauja dievui ir kariauja už šventą reikalą. Taip, toks jau uždavinys. Tai prie šito reikalo ordinas prideda dar vieną daiktą, tai yra trys įžadus vienuolyno. Neturto, skaistybės ir paklusnumo.